Tai yra skandalinga istorija. Absoliučiai proto nesuvokiama istorija. Prantate, reikalas yra tas, kad komunistų partija tai buvo mafija. Tikrų tikriausia mafija, o Sovietų Sąjunga buvo mafinė valstybė. Jie gyveno pagal paniatkis. Jokių įstatymų ten nebuvo. Ir jokio įstatymo kaip principo suvokimo taip pat. Suprantate, va, čia labai svarbu todėl tradicija. Labai svarbu testinumas, ko mes neturime. Mes va, turime testinumą iš ten. Ir tie jaunieji mūsų politikai, dinastijų atstovai, sūnus, anūkai, žmonos, meilužės, nu ir ten visi toliau pagal sąrašą, tų dinastijų pas mus yra dešimtis, kaip jūs žinote, dešimtis, kai kurie pakeitė pavardės, kai kurie nepakeitė. Ir jie išeina iš tos aplinkos, iš tos terpės, nebūtinai turėti komunistų partijos narių biletą, kad būti komunistu. Būti komunistu reiškia būti dalini vatos partinės nomenklatūros, paveldinant jos atitinkamą pasaulėžiūrą ir vertybės.